Labą dieną. Anglija yra šūdas. Daug kas taip galėtų pasakyti, bet mes šiandienos epizodė bandysim įrodyti, kad yra truputį kitaip. Dabar esu, net neatsimenu, kokiam kaime, palatai pasakysiu pavadinimą, Baslau, kažkokia miestelėje, kuris yra šalia Peak District, tai čia toks Anglijos nacionalinis parkas. Tai varau dabar įkopti tokią viršūnėlę minę. Parodysiu jums vaizdų, šiandien gal truputį mažiau šnekėsiu ir parodysiu daugiau vaizdų. Tai šiaip fainai. Va toks kaimukas. Jau tiek įkopiau. Šiaip viena gražesnių, sakyčiau, Anglijos vietų, kiek esu buvęs. Šitas parkelis. Praeitais metais buvau, bet nieko nefilmavau. Tai bus puikiai proga pafilmuoti, parodyti. Šiaip gerai atrodo čia. Jau net kaimas įdomus.
Na ką, užkopiam į patį viršų. Esame ties Kurbar Edge. Nežinau kaip čia. Kažkoks Kurbaro slengstis galbūt, sakykime. Kraštas galbūt, sakykime. Šiaip vaizdelis geras. Labai stiprus vėjas. Bet to, kaip matėte iš video, sutaisė mano droną. Tai dronas jau skrenda, atsigavo po Azijos, po kitų kelionių, kur iš vis neveikia. Tai vat, iš tikrųjų buvo tik tais propelleriai sugedę, juokinga. Bet taip realiai fiziškai beveik nesimatė, tik tie, kas supranta. O aš nesuprantu apie dronus, aš apie lėktuvus labiau suprantu. Tai va, tai esam viršui. Šiaip smagus haikas, labai gražu, iš tikrųjų labai patiko. Tikiuosi, kad ir Domantę pavyks kažkurią dieną atsivest. Gal kitą kartą, kai atvažiuosim pasiims laisvą dieną. Labai fainai, labai smagu, kažkur virš valandėlės čia man užtruko ateit, nors rašė, kad 1:30 bus, bet dar netgi su filmavimais, man čia valandas trupučiai, iš tikrųjų, realiai čia per kokių 35 minučių galima būtų užlipti nuo to miestelio, kur buvau. Tai va, tai truputį pasiganysiu, dar pafilmuosiu čia, galbūt pasikelsiu droną, bet nežinau, ir ten matos, ten 2 vyrai dar kelia dronus, tai kad netrukdyčiau, reiks pasižiūrėti, palauk, gal kol jie baigs. Ir ką, tada leisiu žemyn ir jau, manau, tada susitiksim rytoj. O rytoj jau kiti dalykėliai laukia. Galbūt netgi dar įdomesni. Pamatysit. Gerai, tai ką, varom į Birolą ir susitiksim neužilgo. Pasirodo, iki autobuso man dabar yra valanda kelio. Jo, papa. Tai dabar varau. Lipu ten į pačią apačią, ten į kaimelį ir varysiu į autobusą. Labą dieną. Kaip ir sakiau, šiandien įdomesni dalykai. Atvarėm į aviacijos muziejų, į Royal Air Force aviacijos muziejų. Tai turėtų būti visai iš tikrųjų smagiai. Jau ten visokie lėktuvėliai matos, va ten va. Ten marčius ateina. Tai va, einam pažiūrėti, kad čia gerą vidų pasiūlysim. Vaikam lėktuvėlių visokių yra. Įdomėlė. Atrodo. Atėjom vieną iš angarų. Čia yra nuo 1918 iki 2018 metų. Tai yra pirmieji 100 metų Royal Air Forces, kokius turėjo lėktuvėlis. Šiaip labai nice muziejus iš tikrųjų. Arabas variklis. Dabar jau Arabas nelabai draugelis būtų. Vos tokiu va kepuriuku. Visai neblogai, kaip sakant. Gal labiau reiktų, žinai kaip? Žinai, kur va tai vada? Visokių aprangėlių yra. Va toks bi planas. Labai dailus. Einam, paskaitysim, kas čia per daiktas. Čia yra
Gloster Gladiator pirma versija. 1937 naudotis. Afrikoj. Nice. Ir vienas mano mėgstamiausių lėktuvėlių BF-109. Vokiškas reikalas Messerschmitt'o. Legendinis Spitfire. Labai gražus irgi. Su tokiam aprangėliam dailom būdavo. Tikros odos. Nu, labai nice. Ten galima su parašiutu netgi paskraidyti. Su virtual reality. Aš va čia va labai norėčiau. Hawker Hurricane. Va toks va dalykėlis. Irgi antro pasaulinio. Labai gražus. Labai šaunus. Savo toks kur kas didesnis iš tikrųjų negu Messerschmitt'as. Šauniai atrodo. O čia pirmo pasaulinio. Va, galima pažiūrėti pirmo pasaulinio technologijas. Ir antro. Jau uždengtas yra kokpitas tvarkingai, gražiai. Nereikia su šalmo ir akiniais skristi kaip šitam. O čia jau šaltojo karo. Neatsimenu, kai vadinasi. Eisiu pažiūrėti. Pažiūrėsime, kas čia gera. Labai gražutis. Bolton Paul Defiant. Pirmą kartą iš tikrųjų girdžiu tokį daiktą. Bet šiaip yra labai didelis, nežinau ar matos, bet va tokio va dydžio. Tai gan riebiai matosi. Ten yra pabuklėlis kažkoks. Čia pilotas sėdi. Čia pitotas tikriausiai. Geras, šiaip labai nice. Bele kokio dydžio. Atrodo daug didesnis negu per kamerą. Nu, labai gražus šitas. Toks, sakykime, banditiškas truputį. Yra vat prieš lėktuviniai pabūklai viršui. Nu, rimta. Turime va tokį va eksperimentinį lėktuvėlį. Pirmą kartą pasirodė 82 Paryžiui. Per oro šou kažkokį tai. Šiaip labai gražus, iš tikrųjų labai įdomus. Ir buvo naudotas visokias sistemas išmėginti naujausias technologinės. Labai šaunus lėktuvėlis. O toks, sakykime, truputuko jau kaip ir pavargęs yra. Šitas, koks pitotas, pažiūrėkit. Bele kokios mailumo lėktuvėlis. Čia kažkoks yra Fairey FD2. Iš tikrųjų irgi nesu girdėjęs. Supersonic Racer čia daręs iš to. Geras. Šiaip žiauriai gražus. Matomumas joks praktiškai. Literaliai joks. Tai tikriausiai pagal instrumentus viską. Koks mažas sparnas iš tikrųjų. Nu, sparno plotas gal yra okei, bet žiauriai trumpas yra. Sulygint netgi su tuo lėktuvu, tai sparnas yra kur kas mažesnis. Gal pagal plotą ir panašus, bet net nebejoju, kad šitas daug sunkesnis yra. Ką reiškia iš tikrųjų, kai yra jet engine'ai. O toksai vat. Iš tikrųjų labai gražus dalykai. Wow, tiesiog įspūdingai atrodo. Įspūdingai mėgstu greitį. Įspūdingai. Koks ten būdavo Vytautas įspūdingai. Man atrodo, ar kažkoks ten Arūnas, neatsimenu. Geras čia dar va tai va. Įdomu. Šitas gan milžiniškas. Su va tokiu va varikliuku būdavo. Chamberis tiesiog. Rimta. Net neįsivaizduoju, žinau. O su tokiu norėjau. Aš va taip pakruzikais įsivaizduoju. Va tokios besėdynės. Su katapultom. Netreniruotas žmogus realiai, jeigu iš tokio iššautų, tai būtų po kaklo. Susilaužytų kaklo. Nes labai daug G gauni.
Tai turi visai būt pasiruošęs šitiem reikalam. Tiek va yra avionikos, elektronikos kažkokios. Rimtų reikaliukų. Labai gražus. Patinka man ties su tom skylė priekį. Gerai atrodo. Turime Messerschmittą. Me 262. Savo visą gyvenimą labai norėjau pamatyti, bet galvojau, kad tik Vokietijoje jų yra, nes jų žiauriai mažai yra likę. Čia yra realiai pirmas jet engine lėktuvas, kuris buvo panaudotas per karo veiksmuose. Belia, kaip gražus. Dėl svastikos nenubaninkit manęs, bet čia yra tiesiog istorija. Žiauriai geras. Ir jų nespėjo labai daug prigamint vokiečiai, nes jau pralašinėjo karą ir daug kas sako, kad iš esmės, jeigu būtų turėję daugiau ten laiko ir metalo, tai galėjo labai stipriai nulemti visą eigą. Dėl to, kad matėt prieš tai, kokie buvo Antro pasaulinio lėktuvai, čia buvo jau toks sukurtas. Žiauriai nice. Va, jet engine'as Messerschmitto. Wow. Labai įdomus. Dar turime tokį naktinį bomberį. Žiauriai geras, belia kokio dydžio, va pagal žmonės galite pažiūrėti. Šiaip žiauriai geras. Belia kaip užsivedęs vaikštų už šnekų, tiesiog nesustodamas. Belia, nerealus muziejus iš tikrųjų. Dar tokia raketa yra. Tiesiog raketėlė. Ką čia su jo galima padaryti gerą? Ai, čia tokia vadvešt galėdavo. Okei. Riebs. Traktoriukas yra, tikriausiai, kur galėdavo patempt. Arba iš čia išmest. O, va. Okei. Įdomu. Nice. Gerai, man duokite pavadinimą šio lėktuvo, nes aš jo nebeatsimenu. Ai, čia Avro Lincoln B2. Wow. Nesveikas. Žiauriai gražus iš tikrųjų. Milžiniškas. Labai nice. Ką turime čia? De Havilland Mosquito. Irgi labai idealus dvimotoriukas. Labai šauniai atrodo. Ar tik tais ne? FV 190? Ar tik tai ne? Yes. Focke-Wulf FV 190. Irgi vienas geresnių iš tikrųjų Antro pasaulinio karo lėktuvų. Bet čia įdomybė. Tai toks vienvietis Hawkeris yra. 1.9 Kem 5 pagamintas. Gan toksai nemažas. Netgi prie to dičkio žiūrint. Vis tiek gan didelis kaip vienviečiam lėktuvui. Einam prie naujesnių dalykų. Šaltojo karo tokį va angariuką. Pažiūrėsim, kas čia gero. Žiauriai šalto karo. MiG-21. Rusiškas šūdas. Vadinamasis rusiškas šūdas. Lūkti nuo peršikų. Va tokie va dalykėliai. No, nice. Atrodo visai gražiai. Ten žmogui vyksta kažkokie dalykai. F-111. Dailus. Pirmas lėktuvas iš tikrųjų su tokiais sparnais, kurie taip į galą padaryti. Swept wing, ar kažkaip ten, kaip čia parašyti. Swept forward. Geras, labai nice. Šiaip vis dar yra naudojamas Australijai, nors pagamintas 7 metais. Įdomus dalykėlis. Migas. Ai, ne, žiūrėk, Interceptor Fighter. MiG-15. Suskylė milžinišką priekį.
Inteikas oro. Nice. Geras triperis. Kers Valiant. Toks dačiukas milžiniškas. Einu pažiūrėti vidų. Jo, papa. Canadair Sabre. Pasirodo, buvo vienintelis lėktuvas tuo metu, kuris galėjo su MiG-15 kapotis kaip lygus su lygais. Irgi matosi sparnai. Swept wing yra. Reiškia, manevringumas daug didesnis buvo. Ir greitis visai iš tikrųjų neblogas, virš 1000 km/h. Tai jau visai lėkia, neblogai. Tai va tokie va čia reikaliukai. Einam toliau žiūrėti. Ar tik ne vulkano? Jeigu gerai atsimenu. Reiks eit pažiūrėti, paskaityti, ką čia gero. O viršų yra treniruočių lėktuvas, 2 vietų. Tai visai toks neblogas reikaliukas. Einam pažiūrėti šitą vulkaną. Man rodos. Main landing ir tokia va. Šiaip bele kokio dydžio. Žiauriai didelis. Ok. Toks praktiškai Delta Wing yra, sakyčiau. Labai nemažas daiktas. O šitas. Labai gražus. Turiu tokį pinsą iš tikrųjų kaip šitas lėktuvas. Lightning. Šaunus. Douglas Dakota, pasižiūrėkime. 4 motorų reikaliukas. Avro York. Va toks. Transportinis lėktuviukas. Tikrai nemažas toks kargo reikalinis. Bet kaip suprantu, čia žmonės skraidino su juo. 1943, 1957 buvo servize. Tai kurį laiką nėra. Šiaip labai storuliukas. Jokingas. Bet didelis. Riebus. Čia tai suvenyrinė. Galima eit prisipirkti nesąmonę. Tik šito nepirksiu tikrai. To va. Nice. Twin Pioneer kažkoks. Įdomus. Bele kokio dydžio sraigtas. Va tokie va pabūklėliai yra. Bet tavo buvo nusipirkti nesąmonę. Buvo nusipirktas toks. Tada buvo nusipirktas pečas ir pakabukas. Labai šaunu. Dailiai atrodo šitas daiktas. Einam pažiūrėti, ką vidus siūlo. Tai va čia yra. Čia per daiktas. MH53. Eik, tai dar galia pabuklas. Wow. Nemažai vietos. Tikrai riebiai. Neatrodo labai patogu sėdėti tokiam, kai ant tiek yra pakelimas didelis.
Šitas milžinas tiesiog yra. Ir prie jo pastatyta mašinėlė. Ir ten dar viduj tokios pačios mašinos buvo. Jame stovėjo baidičkis. Dar vienas milžiniškas taildrageris. And so, visi belia kokio dydžio iš tikrųjų. Ir visi taildrageriai. Ir tikriausiai tuo metu nebuvo pilnai išvystyta iš tikrųjų. Tas landing geras toks kaip dabar yra. Sorry, aš išsižiojęs čia vaikštau, tai labai lėtai kalbu. Bet tikrai labai įdomu. Labai įdomus dalykėliai, kaip sakoma. Jau kažkur marčių pamečiau, reiks atieškoti. Bet kol kas dar galima apžiūrėti kažką. Vulkanas viršui. Šaunu, šaunu. Ai, nu čia vat jau ir pabaiga šita vieta. Ir dar liko paskutinė salė ir tada laukas. Žodžiu, yra čia ką pažiūrėti, pamatyti. Visokių vat ir tankų yra. Visai įdomu irgi buvo pažiūrėti. Labai matosi jo. Bet anga nemaža, sakyčiau. Gerai tas atrodo. Sunshine. Čia tokia mėly lėktuvėlį. Dailus. Činukas. Va tokio va dydžio. Tiek talpina viduj. Wow. Pasirodo populiariausias RAFo helikopteris. Tikrai dailus. Va toks va Rolso varikliukas. Belia kokio dydžio. Va mano palei galvą. Ant 747 būdavo ir ant A30 ir ant 767. Made by Rolls-Royce. Gan nemažas, sakykime. Hawker Harrier. Buvo naudotas vakarų Vokietijoje, po to buvo išsiųstas į Airiją. Šiaip labai gražus jau toksai. Jau, sakykime, gan naujoviškas. Nors iš tikrųjų pagamintas yra gan senai. O, šitas jau labai kietas. Kokie trumpučiai sparnai iš tikrųjų. Jet Provost T1. Labai juokingas. Toks kaip treneris atrodo. Tikėtume, kad tam ir buvo naudotas. 53 metų gamybos buvo irgi naudojamas pilotų mokymui. Yra 2 vietos, tai ir instruktorius tilpo. Šiaip mielas labai lėktuvėlis. Aišku, taildrageris, bet toks visai kur norėtus tokį pamėginti paskraidinti. Aš įsivaizduoju, kad gan sudėtingas. Čia turime įvairių varikliukų. Va, kaip atrodo 24 metų lėktuvas. Aptrauktas realiai yra tokia oda. Netgi permatomas, sakykime. Gale nėra net rato, tiesiog kaip slidė kažkokia. Visas sutvirtintas su tokiais lynais. Vietoj stracų. Geras, juokingas. Karburatorius tiesiog inline kažkoks. Visai įdomu, visai įdomu. Tikrai.
24 metų. Nesa. Pasirodo lenktynėse tais laikais dalyvaudavo su tokiais. Blemba. Rimtas reikaliukas. Wow. Čia dar va tokį va turime. Turime tokią kometą. Nice. Labai gražus. Turime šį daiktą, kurio pavadinimo net neįsivaizduoju. Va. Varsity. Ai, Vickersą irgi. Nes šitas irgi Vickers, man atrodo, neklysta. O gal ir ne? Šitas šaunu. Air Crew trainer. Multi-engine. O, geras. Tokio dydžio traineris tiesiog. Milžiniškas. Belekas, belekas. Kur jisai buvęs paskaitome? Nieko labai įdomus. UK visą laiką praktiškai. Bet rimtas reikalas, rimtas. Vėliau bent nors vieną normalų, paprastą lėktuvą radau. Tokį, kur galbūt net pavyktų kažkada paskristi. Mielas. Gražus, mielas lėktuvėlis. O ne šitie drambliai. Kiaulinis. Kiaulinukas. Ką turime čia? Miles Magister. Monoplane trainer. Ok, gan juokingas, nes nėra šito. Realiai kokpito lauke tiesiog sėdi. Armstrong, Whitworth, Argosy C1. Transport airplane. Va tokio va dydžio. Mašiniuks toks dydžio. Šitas tokio. Tikriausiai vidų galėtume važiuoti su tokiu. Kaip 747 viršus atrodo. Labai dėlė. O čia Harrier. Beautiful. Vickers VC10. Šitokius skraidydavo ir visokie Royal Family. Ir šiaip visokie ten generolai. Rimti dėdės. Būdavo padarytas toks kaip štabas netgi šito. Šiaip labai dičkis ir labai gražus. Labai keistas. Bet toks matos, kad karinis. Ta Anglijos gamybos. Su va tokia nosim juokinga. Čia tikriausiai pito tiubas senovinis. Milžiniškas. O gal ir ne? Iš tikrųjų nežinau. Gal čia pildymas koksai. Nes kaip ir čia galėtų būti kažkokie. Ai, nežinau. Ką čia apie jį gero mums rašo. Kiam 8 metus netgi servisino. Pravardė Bobas. Juokinga. Additional in-flight refueling equipment. Tai čia refueling reiškias. Ok, geras. Įdomu. Su tokiu keleiviniu gal ir būtų smagu prasilėk. Gaila, kad nebeskrendėjau. Bet visai neblogas būdavo. Irgi Anglijos gamybos pasirodo. Ką čia mes gero dar pamatysime. Užsubinės. Nieko. Nu, nice. Gerai, ką jau baigiam šitą ekskursiją. Ir vyrinam kažkur pavalgyti, gal dar kažką nuveikti. Paspauskit like, paspauskit subscribe. Viską ten.